Taigi baigėsi pirmoji diena trasoje, buvome išvažiavę ir turėjome pradžioj keletą tokių smulkių gedimėlių, kurie aš įvedė šiek tiek streso, bet matėm, kad visa komanda labai ramiai reaguoja ir tik vienas daro savo darbą ir labai greit suradom gedimą. Išvažiavo Jonas į trasą, užstatė laiką, kurį mes turėtume orientuotis ir visi kiti bandėm pasivyti ir tas buvo labai neblogai, nes mes jau žinom, kokiam mes galim būti diapazone. Labai gaila, kad kol kas konkurentai su Lamborghini vis dar slepia savo ginklus, bet na, vis tiek per kvalifikaciją rytoj turės ištraukti ir tada tas vadinamas balance of performance turėtų pabandyti sulyginti mūsų ir jų galimybės. Beveik nemiegojęs į trasą atvyko Ralfas, bet kaip ir tikėjomės, jam problemų su greičiu visiškai nebuvo. Žiūrėsim, kaip viskas klostysis rytoj, bet kol kas mašina veikia idealiai. Dabar kviečiu pasižiūrėti mūsų greičiausią šiandienos ratą, kuris ir buvo greičiausias trasoje. Gero žiūrėjimo.